turbūt, kad negalvoti, kad viskas, jau čia dabar yra tokia problema, kurios aš nebegaliu išspręsti. Atsikvėpti, pagalvoti, paskaičiuoti iki 10, tada pagalvoti apie tai, su kuo galėtum apie tai pasikalbėti, su kuo galėtum pasitarti, galiausiai pasidalinti to savo nerimo, net jeigu galbūt nebūtinai žmogus gali profesiškai kažką ar dalykiškai kažką patarti. Ir na, paprastai sprendimas jis vis tiek atsiranda. Tai tiesiog truputį kantrybės. Žinau, kad jauniems žmonėms kantrybės dažniausiai būtent ir pritrūksta. Ir tą iš savo patirties taip pat žinau, bet man atrodo, kad svarbiausia yra nusiteikimas, kad tikrai sprendimas bus ir reikia šiek tiek kantrybės. Tiesiog tokiu būti. Nes man atrodo, kad labai dažnai žmonės nori kažkokiais būti, bet nori, kad kiti juos tokiais padarytų. Bet jeigu tikrai nori būti kažkoks, tai tiesiog ir būk. Ir man atrodo, kad čia ir yra atsakymas. Kaip būti geru žmogumi, tiesiog būk geru žmogumi. Kaip būti atsakingu žmogumi, aktyviu žmogumi, tiesiog būk atsakingu ir aktyviu žmogumi. Ir nereikia žiūrėti kažkaip į kitus, laukti, kol kažkas kitas už tave tai padarys. Paprastai pats žinai, ką daryti, daryk.